Skaičiuojama, kad Vengrijoje iš viso gyvena apie 60-70 lietuvių. Ir didžioji jų dalis įsikūrusi sostinėje, štai čia Budapešte. Patys lietuviai sako, kad dažniausiai juos į Vengriją atveja meilė. Tad jie save jokais praminė meilės tremtiniais. Iš Alytaus kilusi Reda Vengrijoje gyvena 9 metus. Moteris sako, Budapeštas jai gražiausias naktį, kai sutemsta, ir įspūdingos architektūros pastatai nušvinta nakties tamsoje. Tačiau šiame mieste moteriai dar iškiau nušvito meilė. Internetu susipažinusi su vengru, po poros metų draugystės jį pakėlė sparnus iš Lietuvos. Aš jau buvau nusiteikus, kad nebus lengva. Todėl dar Lietuvoje būdama eidavau į vengrų gyvenančių Lietuvoje susitikimus. Moteriai pavyko įsidarbinti tarptautinėje kompanijoje, kurioje jai tenka bendrauti su lietuviais. Būtent emigracijoje, ji sako, pajutusi stipresnį ryšį su tėvyne. Aš visada buvau lietuvė ir likau lietuvė. Aišku, atvykus čia gal tas lietuviškumas dar net labiau sustiprėja, nes pamatai tą skirtumą ir natūraliai žodis tavo klausimą. Tai kas aš esu? Tai aš esu kaip jie ar kaip aš esu? Ir tada galutinai atsakai savo klausimą, kad aš esu lietuviai, iki kaulų pašaknų, aš tokia ir liks. Grįžimo varianto Reda sako nesvarstanti. Kitaip nei kita Budapešte gyvenanti lietuvė Valdonė. Ji 2010-aisiais išvyko į Jungtinę karalystę. Ten sutiko savo vyrą ir porai gimė vaikelis. Į Budapeštą porą persikėlė prieš pusmetį. Iš tikrųjų svarstėm ir Lietuvos galimybę, bet ko gero didžiausia būtų buvus pliusas važiuoti galbūt į Vilnių. Bet visus pliusus pasvėrus, visus minusus, nusprendėm, kad vis dėlto Vilniui sakysim ne, Lietuvai sakysim ne. Bent jau kol kas. Metų amžiaus berniuką auginanti pora stengiasi jį auklėti ir vengriškai, ir lietuviškai. Manau, labai svarbu jį auginti taip pat kaip ir lietuvi, nes šaknis yra svarbu, šeima yra svarbu, paveldas, istorija yra svarbu. Politikos mokslus baigusi moteris sako stebinti Lietuvos politinės aktualijas. Nors Vengrijos valdžia sulaukia kritikos dėl savo radikalumo, tačiau Valdonė kraštutinumus pastebi ir valstiečių politikoje. Manau, kad valdžia ima teisingą problemą, bet siūlo net, galbūt ne tokį prieinamą ir teisingą problemos sprendimo būdą. Nes jie, manau, bent jau taip atrodo iš šono, kad tiesiog griebėsi kraštutinumą, visiškai neišsi galbūt aiškinę. Na, nesakau, kad neišsiaiškinę, bet na, tiesiog toks yra įspūdis, kad jie grėbia teisingą problemą, tiesiog siūlo neteisingus problemos sprendimo būdus. Bet ne vien tik valstiečiai atrodo nepatraukliai emigrantėms. Lietuvių grįžti į gimtinę nevilioja ir ekonominė padėtis. Vengrijoje atlyginimai šiek tiek didesni, o kainos esą kaip Lietuvoje prieš įvedant eurą mažesnės. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Budapeštas, Vengrija.